buvo nuteistas nepagrįstai. Visų pirma, manau, kad kiekvienas Lietuvos pilietis turi teisę į nuomonę. Ypač į įvykius, kurie iki šiol neištirti. Ypač, kai yra daug pusę karoliniškių gyventojų, kurie matė įvairius dalykus, skaitant šūvius nuo viršaus. Aš manau, kad Lietuvos institucijos vietoj to, kad ieškotų tiesos, jos ima persekioti už nuomonę. Ir taip jau netlieka savo darbo ekonomikoje, dabar kišasi jau ir į sąžinės laisvę. Ir aš manau, kad mes laimėsim, todėl kad tai yra absurdas. Ir Europos žmogaus teisų teisme laimėsim. Dabar teisiami tie du liudininkai, kurie matė viską. Tai, sakau, reikės teisti pusę karoliniškių gyventojų. Mes prieisime iki tokio absurdo. Ačiū.